Sveiki visi. Na ką, trumpai padarysiu vėdrynų apžvalgą. Taigi čia matote pasodintus vėdrynus į šiltnamį vasario 25 dieną. Atrodo tikrai labai jie gražiai. Ne visi aišku, kiti ir mažiukai, kiti va tokie labai gražus. Tai va, tai tikrai sekasi jiems neblogai. Ar jie žydės pirmiau negu visi kiti, kurie yra lauke? Tai tikiuosi, bet pamatysime vėliau. O dabar pažiūrim, kaip lauke atrodo vėdrynai. Na štai, o čia turime kovo 22 į lauką pasodintą vėdrynų miksą, rūžavį, iš mano pačios augintų jau trečių metų tų šaknelių. Tai vat, turim visokių čianais. Vat, turim ir tokių, ir tokių. Tikrai neblogai atrodo, bet šalia jų yra kovo 27, 5 dienomis tik vėliau persodintų į lauką Elegance miksas, kurį matom akivaizdžiai, kaip atrodo lapai, ant kiek jie skiriasi dydžiu. Palyginus su, tarkim, vat čia miksiukas ir šalia yra, nu va taip. Tai ką aš galiu pasakyti, tikrai kol kas šiai minutėje šitie Elegance, nu jie profesionalesnė yra linija šitų sodmenų, tai tikrai atrodo labai gražiai, labai dideli lapai, nu žiūrėsim ar žiedai bus daug didesni už tuos paprastus azijatikus miksas. Tai va, o čia irgi dar yra ir šitie. Tai va, jie atrodo visi panašiai. O štai čia turim balandžio 7 dieną pasodintą paskutinius. Yra Elegance Clementine oranžiniai. O čia yra irgi paprasti oranžiniai ir paprasti geltoni. Tai va, tai jie va, lyginant atrodo taip. Ir žiūrėsim, tikiuosi, kad bus tų žiedų toks žydėjimas ne visi vienu metu, tikiuosi bus tas žietie žiedai. Tai vat pamatysim. Tai vat ačiū, kad žiūrėjot, trumpą apžvalgėlę ir iki.